Gerą vakarą, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, keliamės su jumis šiandieną į Kėdainius, į ketvirtfinalio rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Kėdainių Nevėžio OptiBet. Ir nepaisant to, kad prarado sezono pabaigoje Artūrą Žagarą, vis tiek Nevėžis meta kovą Kauno Žalgirio, čia rungtynės Tomas Dimša pradeda tolį. Marius Valinskas klysta perduomas kamuolį, galimybę žalgiriečiams pulti tranziciją, Ulanova su Tayloru ir tai yra 2+1. Tayloras pirmosiuose rungtynėse. Turbūt ant atsarginių žaidėjų suolelio sėdinti Karolį Lukošiūną. Prie tokios gynybos sistemos jis žengs anksčiau ar vėliau į aikštę. O čia Darilas Duala iš toli. Žymintis neblogų metimų. Dabar prieš Edgaras Ulanovas gynyboje. Duala dar kartą iš toli. Darilas Duala 2. Žalgiris nemažai. Taškų renkasi būtent tranzicijoje. Pozicijame polime sunkiau pralaužti varžovų gynybą ir dabar vėl. Dar varžovas nespėjo. Bėda Nevėžiui, kad palieka laiko Žalgirio atakai. Čia galėjo būti gražu, bet viskas baigėsi taip pat efektyviai. Atrodė tuo metu, kad galbūt ir išsikovos didesnį vaidinį Kėdainių komandoje, tačiau kai komanda papildė Šaunas Freemanas, kamuolys iš krepšio. Ir Žalgiris iš karto ieško galimybės bėgti. Polonara tranzicija iš 3 taškų zonos, italas smeigė 3 taškį. Spaudės Lorenas Staškevičių, 10 sekundžių, Staškevičius iš 3 taškų zonos. Opa, taip, Lorenas Staškevičius. Staškevičius pridavė trečiai. Čia Heiso, stiprokas perdavimas Polonarai, jis nesugauna kamulio. Ir Nevėžius OptiBet, greitoje atakoje, Timas Lambrechtas, 2 taškai. Taip jau praėjusiais metais Nevėžius OptiBet buvo tikrai ta komanda, kuria buvo smagu stebėti, nors ir nepateko į atkrintamąsias. Čia Laurynas Birutis, pelno taškus keitus į rungtynių eigas. Žalgiris turi dar vieną ataką šiame kelinyje. Vaikno Brazdeikio oro linijo. Kėdainių komanda pergalės dažniausiai pasiekdavo būtent puolimo pagalbą. Čia Marius Valinskas iš 3 taškų zonos. Jo, labai užsimti padėti arčiau krepšio Lavrinovičius. Sudėtingas Danieliaus Lavrinovičiaus metimas. Įtraukia lankas kamuolį. Sakiau, reikia gynybą apsitvarkyti. 15-7 kėlinio rezultatas šeimininkai priekyje. Čia Freemanas, 2+1. Rodo raumenis Amerikai. Greičiai gali keistis gynyboje viską. Šaunas Freemanas. Vienas prieš vieną su Hejus. Suima pats kamuolį. Koks čia žveris. Koks čia žveris Kėdainis. Minus 2 taškai. Neaišku, kas būtų, jeigu būtų. Dabar Žalgiris atkovoja kamuolį polime. Ulanovas. 3 taškai. Labai reikėjo šių taškų Žalgiriui. Nesa, Kėdainių klubas šiandien gali pasigirti neblogų pataikymų iš toli. 6-3 taškai iš 13. Dabar Davisonas dar šiek tiek pagerina šiuos. Netaikliai aukšto ūgis. Ir vėl Nevėžis greitai perinė į varžovų šitą pusę. Duala 2+1. Taylor'as. Dimša. Rūtis. Ulanovui ir Edgaras Ulanovas. 20 kapitono. Gražintas kamuolys Davisonui šis. Pro šalį. Tai netaikli, bet kamuolį pats ima. Dar kartą iš toli. 3+1. Karolis Lukošiūnas. 10 sekundžių atakai. Ulanovas. Veidui krepšį Edgaras Lukošiūnas iš 3 taškų zonos. Ir reabilituojasi Karolis Lukošiūnas. Tai yra formalumas paskutinės sekundės tiksi. Lenkime galvas tikrai prieš Nevėžį OptiBet už tai, kai ją pademonstravo šiandien. Tačiau Žalgiris keliauja į pusfinalį.